Ačiū stebuklų nušvis, kožna apdalin, patikėjimu ir vis. Vakarėlio rin, ar ne ten mūsų darbai, bėga ar ne ten, leisk ir man save papai. Neskubėsiu ten. Neskubėsiu ten. Prie žaliavimų tylos, prie aukštų žaibų, prie artėjų žmogau ir lau. Rytienos galbūt, prie žaliavimų tylos, prie aukštų žaibų, prie artėjų žmogau ir lau. Rytienos galbūt. Saulėlydžio medžiu, šviesų pasodink, ar ne jo šalką girdžiu. Medžiasi širdin, iš visur ir į visur. Einant į sustok, skleidinas gamtos garsų. Lauskis prie gamto. Lauskis prie gamto. Prie žaliavimų tylų. Rytienos galbūt, prie žaliavimo tylos, prie aukštų žaibų, prie artėjų žmogau ir lau. Rytienos galbūt. Rytienos galbūt. Rytienos galbūt. Rytienos galbūt. Nuostabė pradžia, už tą dainą Marcinkevičiai ačiū, už tuos nuostabius žodžius, kurie apglėbė tą mūsų mylimą Lietuvą, kur pasibeldžia tais žodžiais į mūsų visų širdis. Ir ačiū labiausiai jums, mėlieji, kad šiandien, nebijodami to šiauraus, tos mūsų žiemos paskutinių tų pasispardymų, visi susirinkom čia, ant šitos Vileišių pievos, atvedė mus ta meilė Lietuvos į medinių kaimą, iš kurio kilė Lietuvos ąžuolai Vileišiai, kurie mums parodė, kaip reikia mylėti Lietuvą ir kaip reikia dirbti vardan jos. O kad mūsų tas jausmas ir ta meilė būtų dar stipresnė, kad mūsų ta vienybė būtų dar tvirtesnė, kviečiu visus čia Vileišių žemėje sugiedoti tautišką giesmę. Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities savo sūnus, tiek stiprybę semia, tegul tavo vaikai. Vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai.
Lietuva, valstybė, laisvė, vasario 16-oji. Šie žodžiai mūsų šiandien sukvietė čia, šie žodžiai dega mūsų širdyse, kai mes kalbam ir galvojame apie Lietuvą. Iš tikrųjų turbūt labai simboliška, kad šiandien Pasvalys ir Mediniai tarytumai vienas kelias, kelias, kuriuo atvažiavome visi, į vietą, iš kur kilęs Jonas Vileišis, nepriklausomybės akto signataras, buvęs Kauno miesto burmistras, žmogus, jis ir jo visa šeima, visi Vileišiai, kuriems čia šitas parkas yra skirtas, prisidėjo prie to, kad mes visi kiltume, kad mes turėtume laisvę. Ir šiandien prisimenant tuos žmonės, tuos 20 vyrų, kurie pasirašė nepriklausomybės aktą, prisimenant žmonės, kurie buvo ištremti į Sibirus, tuos, kurie 49 metais pasirašė nepriklausomybės deklaraciją, prisimenant tuos, kurie žuvo sausio 13-ąją, kurie atkūrė Lietuvą kovo 11-ąją. Mes galim kalbėti apie žmonės kažkur tarytumai toliau nuo savęs, bet juk iš tikrųjų tai mes visi, mes Lietuva. Ir šiandien norėtųsi jums visiems palinkėti, kad tos tvirtybės, supratimo, sugebėjimo atsiremti į savo kaimyną, sugebėjimo surasti bendrą kalbą tikrai būtų daug. Kad mes vienas kitam galėtume šypsotis ir džiaugtis, kad esame laisvi, kad esame Lietuvoj, kad esame laimingi. Su švente visus. Ačiū jums, prašau likit. Likit, pastovėkit šalia. Vasario 16, man atrodo, kad tai ne vien tik istorija. Vasario 16 tai yra ir dabartis, ir be abejo ateitis, kokią mes sukursim tą Lietuvą mūsų vaikams ir ateičiai. Ir valstybės dieną mes visada norime ypatingai pagerbti tuos žmonės, kurie susidurdami su iššūkiais daro viską, kad apsaugotų ir padėtų mums. Ir šiandien mes tariame ačiū tiems, kurių pilietiškumas yra toli gražu ne poza ir netušti žodžiai. Ir aš su labai tokiu širdy pasididžiavimu sakau, kad mes šiandien turėsime, tikiu, kad tikrai turėsime naują tradiciją vasario 16 susirinkti čia į Vileišių gimtinę ir pagerbti tuos žmonės, kurie daro tą Lietuvą gražesnę, kurie savo sąžiningų ir dorų darbų daro tai, kad mums gyventi čia Lietuvoje būtų gera ir saugu. Be abejo, kad mes šiandien prisiminsime ir tai, kad prieš 2 metus, 20 metais, prasideda COVID-19 pandemija. Ir Pasvalio ligoninė pirmą kartą ir mes visi susidurėm su šita klastinga liga ir net nežinom, kas mūsų lauks ir laukia. Ir iškilo ligoniniai daug klausimų organizacinių, kaip organizuoti darbą, kaip žmonės tam paruošti, kaip gydyti tuos ligonius. Visa tai buvo pirmą kartą ir tai buvo be galo sudėtinga. Aš manau, kad čia ne vienas iš jūsų tikrai patys susidūrė, artimieji susidūrė. Kai kam turbūt teko ir gulėti ligoniniai ir patikėkit manim, aš pati ten gulėjau ir mačiau, kaip jie dirbo, šitie žmonės. Tos sesutės, medikai tikrai neskaičiavo valandų, tikrai tuose skafandruose, aš jų dabar net nepažinčiau gatvėje, todėl aš labai džiaugiuosi šitą tradiciją, kad aš šiandien juos pamatysiu be skafandrų ir galėsiu aš jiem gyvai pasakyti ačiū. Beveik visi ligoninės darbuotojams, visiems teko ir poliklinikos susidurti su šita liga, bet yra keletas darbuotojų, kuriems teko pats didžiausias krūvis, kovojant su šita pandemija ir jie tebe kovoja. Tai aš manau, kad yra su mumis tie žmonės ir aš noriu juos pakviesti, kad mes visi savo plojimais, kai kas gal norės ir asmeniškai po to prieiti ir padėkoti, kviečiu ir mes turim naują tradiciją įteikti jiems padėkos raštus ir įteikti Lietuvos trispalvę. Noriu pakviesti hospitalinių infekcijų,
kontrolės skyriaus specialistė Regina Čižiūnaitė. Miela Regina, jai teko didžiausias krūvis, organizuojant darbą tinkamai paruošti medicininių paslaugų teikimui COVID-19 liga sergantiems pacientams. Jos dėka buvo apmokyti ir darbuotojai, kaip apsisaugoti, kaip dezinfekuoti patalpas ir kaip užkirsti ligos plitimui. Kviečiu Pasvalio ligoninės vyriausios slaugos administratorę Teresą Minelgienę. Ji nuolatos rūpinosi, kad Pasvalio ligoninė pritrūktų asmens apsaugos priemonių. Puikiai organizavo medicinos slaugytojų darbą pandemijos metu. Gal tarp mūsų yra ir gydytojas kardiologas Mindaugas Čepulionis. Tai jisai rugsėjo mėnesį atidarius COVID skyrių buvo pagrindinis tas gydytojas, kuris gydė sunkiai sergančius COVID-19 ligą. Jam teko labai sudėtinga ir sunki užduotis. Ir jis puikiai su ja susitvarkė, nežiūrėdamas į darbo valandas, jisai dirbo kiekvieną dieną, daugiau po 12 valandų ir net daugiau valandų. Tikrai žinau, kad medikai, tam tikrų dar atskiras mediką mačiau, ne visi jie čia yra, buvo jaunos rezidentės merginos, kurios, žinau, uždengė sergančius gydytojus, kurios vienu metu medikai dirbo, tuo pačiu metu ir priėmime, ir covidiniam skyriui, ir animacijose. Tai buvo begaliniai didelis krūvis ir jie tą darė tikrai neskaičiuodami valandų ir negailėdami savęs. Kviečiu COVID-19 skyriaus vyresnėje slaugos administratorė Rima Šepetauskienė. Sakė, jinai pati šiuo metu serga ir mes jai linkime kuo greičiau pasveikti. Vienam iš sunkiausių darbo barų dirbo mobilaus punkto darbuotojas. Vat su šitom darbuotojom, tai aš manau, kad turbūt čia visiems teko susidurti, visiems teko važiuoti ir tikrintis, ar sergam, ar mes sveiki. Ir kai matėjai, kaip tos moteris, o taip kaip mes šiandien stovom kelias minutės ir mums jau šalta, žvarbu, jos vasarą, žiemą, 2 metus nepailstamai dirbo tame punkte. Tai Elvyra Juknevičienė, Švobiškio medicininės punkto bendruomenės slaugytoja. Dar noriu pasakyti, kad visos šitos darbuotojos po darbo savo palapiniai grįždavo į savo kaimus, į savo darbo vietą ir gydydavo dar ir ten sergančius. Grūžių medicinos punkto bendruomenės slaugytoja Gitana Gudienė. Medicinos punkto bendruomenės slaugytoja Aida Vadupalienė. Deglienų medicinos punkto bendruomenės slaugytoja Rima Kuprienė. Medicinos punkto bendruomenės slaugytoja Kristina Žumbakienė. Bei Namišių šeimos gydytojo kabineto bendruomenės slaugytoja Ina Venslovienė. Žmonės iš tiesų, kai mes sugalvojom, kad kaip įprasmintą vasarį 16, kaip pasakyti ačiū, visiems norisi pasakyti Lietuvos žmonėm ačiū, nes jūs visi savo
darbo vietose dirbate atsakingai, dirbate vardant tos Lietuvos, vardant mūsų ateities. Bet ypatingai norėjosi padėkoti tiems žmonėms, kurie turbūt sunkiausiai dirbo per tuos 2 metus ir tikrai negalėjo pasakyti, kad man nepriklauso, man yra per sunku, aš pavargau. Pažiūrėkit, štai jie, štai jos visi tie mūsų gražų žmonės, ir jie yra pasvaliečiai, ir visi dabar jiems sakom garsiai ačiū ir savo plojimais. Ir pagaliau mes juos pamatėm, nes po jų tais skafandrais aš iš tiesų norėjau pamatyti, kaip atrodo šitie žmonės. Nes kai aš matydavau, kokie jie pavargę ateina, žinokit, patikėkit, buvo graudu. Ačiū jums labai, stiprybės jums, sveikatas, ir ačiū už tai, kad jūs rūpinatės mumis. Dėkui jums. Visa tai, ką mes bedarytumėm, kaip mes bedirbtumėm, ką mes beveiktumėm, turbūt net nepagalvodami, visą tai mes darom dėl savo ir mūsų vaikų ateities. Šiandien šitoj šventėj su mumis Pasvalio muzikos mokyklos vaikai, merginos, kvartetas, kuris savo gražiomis dainomis ir savo švelniais balsais nori padėkoti mums visiems už tai, kad mes jiems kūrėme saugį ir laisvę į Lietuvą. Sveiki, mėlyje pasvaliečiai, gerbimi svečiai. Iš ties šiandien švenčiame 104-asias atkurtos Lietuvos metinės. Ir labai simboliška, kad darom tą Vileišių gimtiniai tėviniai. Aš noriu tikrai padėkoti pirmiausiai visiems Lietuvos žmonėms. Ir pradedant tremtiniais Antanu Šleiviu, kurį mačiau, visiems kitiems, Juozui Bagdonui, Teresytei, Elvyrai, visiems medikams, kurių čia ne visi buvo, bet buvo pagerbti, galbūt patys daugiausiai prisidėję. Aš tikrai kaip komiteto pirmininkas noriu padėkoti visiems Pasvalio medikams ir visos Lietuvos medikams. Iš ties susidūrė pasaulis su labai sunkia problema, kurią turėjo panašią problemą ispaniškas gripas daugiau kaip prieš 100 metų, bet susitvarkė neturėdami jokių instrumentų. Išlikit gyvi, išlikim sveiki, saugokim vieni kitus, man atrodo, šitą vasarą jau bus normali. Nuoširdžiai dėkoju organizatoriams už tą puikią šventę. Šventė nesibaigė. 16 valandą bus muziejai, taip, šventė. Tikrai taip. Šiandien 18 valandą atvažiuoja į Pasvalį Žalgiris ir tai galbūt sureikšmina mūsų šventę. Išties tas pats legendinis Žalgiris, kurio rungtynės mes žiūrim per televiziją, didžiuojamis. Tai labai prašyčiau 18 valandą, varžybos bus šiek tiek vėliau, ateiti. Ten bus surprizų, bus įteiktus visiems vėliavėlės, bus sveikinimai. O man šiandien Petrilevičius centras pažadėjo, kad jie stengsis, nugalės. Na, ne, jeigu nenugalės, tai tikrai bus gerų akimirkų. Tai labai labai kviečiu visus jūs ateiti į šitas rungtynės ir dar kartą, mėlėjai, su šventėmis, su švente, gražia švente. Ačiū, kad jūs esat. Ačiū jums. Ačiū jums labai. Na va, girdėjote, kad šventė tęsis visą dieną. Ir kas užšalote, kas prašau vaišintis sriuba karšta, ją mums išvirė Pasvalio Bikerių klubas Brothers Power MCC.
košę vaišina aludaris Tadas Čirvinskas, jis šiek tiek tolėliau įsikūręs. Aš siūlau jums neskubėti, pasibūti, aš suprantu, kad šalta. Kas mylit poeziją ir norit išgirsti gražų poezijos spektaklį paklausyti, tikrai nuoširdžiai kviečiu 16 val. Ateiti į mūsų krašto muziejų, kur režisierius Latėnas ir aktorius skaitys eiles apie Lietuvą pagal Strazdelį ir Paulių Širvį. Mes tikrai nedažnai išgirstam poezijos žodį šiandieną. Ir kaip jau minėjo Antanas Matula, kad kas jau mėgstat sportą, kas esat nebejingi, tai tikrai jums bus šventė, manau, nežiūrinti tai ar praloš ar laimės, jau pats tas reginys turbūt jums bus šventė. O dabar noriu tą gražų mūsų susiejimą pabaigti Kęstučio Genio žodžiais. Tikiu, kad vėl susėsime prie bendro stalo, kad įsikurs prigesusi židinio ugnis, kad būsime ir vėl tėvynėje nedaloma viena šeima, viena tauta, viena gentis. Aš tikiu, manau tikit ir jūs, ir mes visi tikim, kas be būtų, mes iš tiesų mylim Lietuvą. O tai yra svarbiausia, nežiūrint nei į nieką. Ačiū jums šiandien, kad jūs šiandien su mumis. Tai tęsiam tą šventę. Rasa, jums tuoj padainuos labai smagę daina apie mėlynas gatvelės ir to mėlynom gatvelėm tegul mūsų šitą šventinę nuotaiką nešas į kiekvieno namus, neša šitą laisvės dvasę, šitą gerą nuotaiką, šventes švęskime kartu. Na, o dabar klausomės Rasos, stojame eilę prie sriubos ar prie košės ir pasibūkime kartu, pasiklausykime, o jeigu norėsis ir šokti, prašome ir pašokti. Ačiū jums, mėlyjeji! Ant senos palangės kaktusai žydės, ant senos palangės vakaro žvaigždė, kas tenai rakina mėgančius vartus.